Sveikos moterys ir merginos, artėja pavasaris ir manau, kiekvienai yra labai svarbu pasipuošti, atrodyti gražiai. O jeigu pasipuošti ir savo siūtais drabužiais, tai būtų dar smagiau ir nustebintumėt ne tik save, bet ir aplinkinius. Todėl noriu Jūs pakviesti į visiškai nemokamą Saulės kliošo siuvimo kursą, kuris prasideda jau nuo kovo pirmosios dienos. Štai siūsime Saulės kliošą iš tokio gražaus šifono, tai Jūs išmoksite ne tik kaip apskaičiuoti, kiek reikia audinio Saulės kliošui, bet ir tuo pačiu, kaip dirbti su tokiais plonais audiniais kaip šifonas, šilkas, nes darysime pamušalą iš šilko. Taip pat išmoksite, kaip greitai, gražiai įsiūti paslėptą užtrauktuką, na, įvairių siuvimo gudrybių. Tad kviečiu Jūs jungtis į siuvimo šitą kursą. Ką Jums reikia padaryti? Tiesiog įvesti savo elektroninio pašto adresą, paspausti mygtuką registruotis ir Jūs jau užsiregistravote. Na, šiek tiek informacijos dar apie kursą. Kaip jisai vyks? Jisai vyks 2 savaites nuo kovo pirmos dienos. Tiesiog į Jūsų elektroninį paštą bus atsiunčiamos pamokų nuorodos, Jūs savarankiškai namuose dirbsite pagal parodytas pamokas, o visi klausimai, atsakymai, bendravimas tiek su manimi, tiek su kitais kursų dalyviais vyks Facebook grupėje. Tad turėsime labai gerą, smagų laiką ne tik siuvimui, bet ir pabendravimui, ko, manau, šiuo metu tikrai pasiilgome. Tad įveskite savo elektroninio pašto adresą jau dabar ir iki pasimatymo kurse.